Tai yra keli būdai. Praktiškai geriausia yra į skystą azotą mirkti, bet eiliniai mirtingieji negaus jo. Dar sausas ledas yra geras dalykas, bet irgi nieks negaus. Tai praktiškai gali naudoti purškiamą aerozolį šaldymui. Tai pasiemam aerozolį, purškiam ant pelena, kad atšaltų jisai. Pradeda šerkšnį, tą šerkšną reikia nuvalyti. Guliu su plastikiniu separatoriu, skaitinti negali, bet atšaldyti surilyti. Viskas, susistatė.